Labadiena, su jumis svarbiausių šios savaitės įvykių apžvalga, savaitės naujienos. Beveik mėnesį trukusi valdžios krizė šią savaitę pagaliau išsisprendė. Savaitės pradžioje tarpusavėje konfliktuojančių konservatorių bei liberalcentristų lyderiai Andrius Kubilius ir Algis Čaplikas apsilankė pas prezidentę Dalią Grybauskaitę bei paskelbė galų galę pasiekę bendrą sutarimą. Vidaus reikalų ministras Raimundas Palaitis pasitraukė iš pareigų, o buvę finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos vadovai negrįž į buvusią darbovietę. Trečiadienį Raimundas Palaitis įteikė Andriui Kubiliui atsistatydinimo raštą. Prezidentė Dalia Grybauskaitė džiaugiasi, kad visos pusės padarė nuolaidų ir rado kompromisą. Seimo laikinoji komisija tyrianti komercinių bankų priežiūros efektyvumą ir situaciją banke Snoras trečiadienį apklausė bankrutuojančio banko administratorių Neilą Kuperį. Po 3 valandų pokalbio su bankrotą tyriančia Seimo laikinąja komisija jis pareiškė, kad jo komandai skirti 60 milijonų litų panaudoti tikslingai. Šią sumą, pasak administratoriaus, sudaro ir banko išlaikymo išlaidos, tarp jų algos darbuotojams. Neilas Kuperis sakė, kad banko turtas bus išparduodamas tik po kreditorių susirinkimo, kuriam jis pateiks išsamę ataskaitą apie turto atgavimo galimybes. Ketvirtadienį SEB banko prezidento patarėjas Gitanas Nausėda pristatė šio banko leidinį Lietuvos makroekonomikos apžvalga. Pristatyme finansų analitikas aptarė naujausius pasaulio ūkio pokyčius ir pateikė 2012-2013 metų makroekonomikos rodiklių prognozes, kurios dėja nėra labai džiuginančios. Yra tam tikri objektyvūs makroekonominiai rodikliai, kurie rodo dėja, kad esame 2006-2007 metais kažkur gyvename dabar. Tai yra BVP vienam gyventojui, tai yra namų ūkių vartojimas vienam gyventojui, realus darbo užmokestis, kas turbūt yra svarbiausias Lietuvos žmonėm rodiklis, tai yra 2006 metų lygio. Na, yra taip, kaip yra, bet tai nereiškia, kad mes pagal savo nuotaikas arba pagal savo asmeninės patirtis gyvename blogiau. Aš net sakyčiau, įmonių lygių, jeigu mes vertintume, konvergencija vyko visus šitos metus ir net per globalinę krizę mūsų įmonės padarė labai daug, kad taptų panašesnėmis į, sakykime, analogiškas vakarų Europos įmonės. Bet bėda yra ta, kad globalinis nuosmukis užkabino mus tikrai skaudžiai, ko gero užkabino skaudžiau negu kitas Europos Sąjungos valstybės, daugelį jų, ne tik mus, bet ir kitus mūsų Baltijos kaimynus. Ir dėl to mes kalbame štai apie tokius praradimus. Ir čia nesame mes vieniši, nes, sakykime, paskaičiuota, to paties The Economist paskaičiuota, kad Graikija prarado 12 metų, kad Amerika prarado 10 metų. Vėlgi ne iš asmeninio gyvenimo perspektyvos žiūrint, o žiūrint būtent į šituos objektyvus makroekonominius rodiklius, kurie yra parašyti juodai ant balto. Kita vertus, na, galbūt tai teikia tam tikrų vilčių, artimiausiais metais visgi augti sparčiau, negu auga to šalis, į kurias mes lygiuojamės. Kai pradedi nuo žemesnės bazės startuoji, jeigu susiklosto tinkamos aplinkybės, auga greičiau. Ir tas konvergencijos procesas gali paspartėti. Bet tai, ką aš pasakiau, aš galiu tik tai pakartot, kad konvergencijos procesas visoje Europos Sąjungoje buvo truputį pristabdyta štai šitų tokių nemalonių iššūkių buvusių pasaulinėje ekonomikoje. Nedarbo srityje vyksta tam tikri poslinkiai, bet šiuo metu jie yra užteršti, sakyčiau, tų sezoninių faktorių, kadangi, kaip žinote, metų pradžioje pats prasčiausias metas statyboms, šaltasis sezonas, reiškia sezoninė pasiūla darbo jėgos automatiškai padidėja, daugiau žmonių registruojasi darbo biržuose, mažiau laisvų darbo vietų sukūriama ir tai lemia laikiną nedarbo lygio didėjimą. Bet manyčiau, kad jau antrai šių metų ketvirtį tie procesai turėtų liautis ir tam tikras pagyvėjimas darbo rinkoje turėtų būti. Per likusius metų ketvirčius, aš manau, mes pasieksime to, kad nedarbo lygis Lietuvoje vis dėlto sumažės, bet jo mažėjimo tempai gali nebebūti tokie įspūdingi, kaip buvo 2011 metais. Bet turbūt tai yra visgi svarbiausia žinia, kad nedarbo lygis Lietuvoje turėtų ir toliau mažėti. Po kovo pradžioje Vilniuje įvykusio organizacijos Open IPTV Forum bei įmonių grupės 5 kontinentai konferencijos ir simpozimo, vienos didžiausių Lietuvos IT kompanijų 5 kontinentai atstovai kovo 20-22 dienomis dalyvavo Londone vykusioje interneto bei komunikacijos technologijų parodoje ir konferencijoje IPTV World Forum 2012. 5. kartą parodoje Lietuvai atstovaujanti bendrovė supažindino su savo sukurta IPTV skirta tarpinė programinė įranga, kuri išsiskiria ne tik savo funkcionalumu, bet ir technologinėmis galimybėmis.
Savaitės viduryje Vilniuje pristatytos akcijos ir renginiai skirti Jungtinių tautų paskelbtai pasauliniai Žemės dienai paminėti. Žemės valandos, Žemės dienos ir darom organizatoriai sujungė savo pajėgas bendrai iniciatyvai siekia, kad visos akcijos truksiančios nuo kovo 21 iki balandžio 21 dienos taptų kasmečio Žemės mėnesio simboliu. Per visą tą laikotarpį, aišku, yra tvarkymos ilmėno, kada po žiemos mes turim sutvarkyti savo miestą. Susirinkti šiukšles, įsivežti smėlį, susirinkti tai, kas sulaužyta ir taip toliau. Be abejonės mes labai paremsime ir prisidėsime prie tradicinės akcijos darom, kada norime, kad visi miestiečiai išeitų ir apsitvarkytų savo aplinką. Ir šiais metais mes suteiksime galimybę žmonėms nemokamai kelias dienas suvežti šiukšles į savartyną, kad jos nebūtų kur nors nedaug dėjai išmestos miškos arba dar kažkur tai. Ir aišku, tikrai miestas dalyvaus palaikant Žemės valandą, užgesindamas šviesas pagrindinėse miesto vietose, tai yra būtent kovo 31 dieną, 20 valandų, 30 minučių. Todėl ir gyventojus kviečiu aktyviai prisijungti ir kompanijas tai valandą išjungti šviesą ir suteikime galimybę Žemėje bent valandą palsėti. Na, o Vilniaus miesto savivaldybės taryba pritarė viešosios įstaigos Vilnius vežas teigimui, kuri teiks gyventojams ir miesto svečiams taksi paslaugas. Iniciatyvos autorius Vilniaus meras aiškina, jog tai bus užtikrintos kokybiškos keleivių aptarnavimo sąlygos, taksi vairuotojai dirbs legaliai bei mokės visus mokesčius į valstybės biudžetą. Buvusius premjerės Kazimieros Danutės Prunskienės sveikata po truputį gerėja. Politikė antradienį buvo perkelta į Santariškių klinikų kardiologijos skyriaus reanimaciją. Be to, jai planuojama atlikti dar vieną neurochirurginę operaciją. Ketvirtadienį Vilniuje startavo jau 13-asis mados ir kultūros festivalis Mados Infekcija. Tris dienas vyksiančiame renginyje žiūrovai gali išvysti tiek jaunus, tiek žinomus mados dizainerius. Šių metų akcentas – šiaurės šalių dizainas, tad renginyje savo kolekcijas demonstruos Norvegijos, Suomijos kūrėjai. Negalintis aplankyti renginio, turi galimybę stebėti tiesioginę jo transliaciją internetu adresu www.scena.lt, kurią rengia 5 TV komanda. Mados infekcija yra galimybė išreikšti savo mintis, savo kūrybą ir savo darbus. Ir tai yra tiek jaunam kūrėjai, tiek jau daug metų dirbančio mados infekcijoje, kaip mes sakom, sembuvėm. Tai jūs galėsite pamatyti darbus tiek iš Skandinavijos, nes ši mados infekcija skandinaviška mados infekcija, tiek sembuvių dizainerių, kurie dalyvavo mados infekcijoje, tiek jaunimas, kuris yra mūsų išieškoti perlai, kuris yra ateitis. Tai visą tai galėsite pamatyti šioje mados infekcijoje. Sporto naujienos. Tenisininkas Laurynas Grigelis sėkmingai tęsė savo pasirodymą ATP Challenger serijos turnyre Didžiojoje Britanijoje. Aštuntfinalyje antro Lietuvos raketė 6-4-6-4 pranoko 26 metų austrą Filipo Osvaldą. Ketvirtfinalyje jis susitiks su antraja turnyro rakete 31 metų vokiečių Michaelu Bereru. Na, o tris kartus iš eilės geriausių planetos futbolininkų išrinktas Lionelis Messi šią savaitę tapo rezultatyviausių visų laikų Barcelona futbolininkų. Šios savaitės viduryje šiai komandai atstovaujantis argentinietis Ispanijos čempionato rungtynėse pelnė 3 įvarčius ir iš viso savo sąskaitoje turi jau 234 įvarčius. Na, o dabar apie orus. Savaitgalį ir toliau džiugins pavasario šiluma. Naktimis bus šiek tiek vėsiau, temperatūra gali nukristi žemiau nulio, tačiau dienomis bus šilta, apie 6 laipsnius šilumos. Kitą savaitę orai bus permainingi, saulėtas dienas keis lietus, o vidutinė temperatūra dienomis bus 6 laipsniai šilumos. Tiek svarbiausių žinių šią savaitę. Ačiū už dėmesį ir iki.